apšalęs. Tokį daiktą aš atradęs, pamečiau koordinatės. Grįžtame į žemę, kur viskas nieko nelėmė, o niekas viską lėmė. Aš niekas, o niekas, niekas iš viso, kaip vienas, aš vienas, ne vienas, aš vienas kaip siena. Aš vienas, kad prieš bendrauju su dieviška siela. Aš vienas ir būsiu, aš vienas ir žūsiu, aš vienas palaikų užbūsiu daug.